Komai, ką tu žinai apie šitą žaidimą? Ką žinau, praktiškai nieko. Praktiškai ne. Nu ką, būtent. Nu, matau kažkokias čiolės, ten daug čiolių, kažkoks japoniškas grajus, turbūt hentais. Kuri tau labiausiai patinka? Lem, aš paimčiau tavo, va tavo, kur radiklytę tu laikai. Blem, nesimato per filmavimo Nu, bet rodyklytės. šitokį patį pradžią, pačią priekinę Tai, tą. kai priekinė kairė, ne? Jo, šitą Jo, paimčiau. nu, čia Dar buvo žinai, gal ta kurią kairė. paimčiau? Ta kairė, tai kairė šita, čia dešinė. Nu, dešinė, Dešinė, atsiprašau. kairė, dešinė. Aš priklauso kieno dešinė. Šiaip jo, šitą padėšinę. Arba dar tą pačiam gale padėšinę. Gale, dešinė, kuri čia dvi yra Ta dešinė? balta, balta. Ta šviesesnė? Na, ne ta ryža. Nu, jo, jos nu, turi savo atributų, sako. Jo, tas vat paimčiau, žinok. Bet šiaip mergaitės čia matos, žinau, 12 metų, tai šiaip nei vienos neimčiau, bet jeigu jau ką, šeta faka, mes maži pedofilai. Gerai. Pats sakai, pavyzdžiui, pirmą pažiūrėkime konfigą, kai žinau, čia yra vienas geras nustatymas, o šitas va. Jo. Reikia visada iki galo nustumti, visi taip žiūrėjau daro. Tai, Ai. man atrodo, mums irgi reiktų pasinaudoti šio patarimu. Tai aišku, iki padugno. Ar tu balsų negirdi, todėl tau gaila, todėl aš paleisiu, ne, neleisiu nei vieną, tebūnie visi, Nespoilink. nespolinsiu jo. Čia kaip Teksas greit varys. O ką, pradėkim. Ko tu Pradėkim. tikiesi iš šito žaidimo? Ko Pornukas. tu labiau Ta prasme, ko galima tikėtis iš japoniško grafos komandos? Ko galima tikėtis? Loli? Kas tas yra? Gerai, tada nesigilinsiu, nežinai kas tai yra. Žodžiu, hentais. Panašiai. Rūšis kieta. Gerai, dabar kas Kaip mes vers? žaisim šitą žaidimą? Tai gal... Žinai ką, dabar kiek žinau pradžioj bus tai, kad biški tas pagrindinis veikėjas pats šnekės, biški jis mintys šnekės, tai reikia mums pasidalinti kas kurį. Aš pabūsiu už pagrindinį veikėją, tu pabūk už mintis. Nu gerai, o kaip bus merginos vėliau susitarsim, Na jo. tai šitas irgi kalba irgi pagrindinis, tai verstų. Moveris yra pagrindinis? Ne, bet vis tiek versk. Ačiū tau labai. Aš dabar eisiu. Debesis. Debesys. Mėlyni ir geltoni. Labai. Nu, kur tu geltonus debesis matai? Nesigilink. Matau ir viskas. Čia jis skanus ar kas? O. Puf. Čia... Pala. Ai. Čia turėtų būti daugiausiai... Čia... Pala. This should be most of the... Ai, čia turėtų būti visos dėžės. Daugelis dėžių. Daugelis dėžių. Daugelis dėžių, jo. Aš nusivaliau prakaitą nuo savo kaktos su savo ranka. Čia tai tobulas vertimas. Kaip versti? Tutorial, kaip versti? Kai judantis sunkvežimis pasitraukė iš mano matomos vietos, iš mano akių. Akių matymo vietos. Sunku taip ekspromtu, ir ką tu dabar? Aišku, sunku. April, man atrodo, Balandis. balandis? O, Balandis. aš nežinau mėnesio angliškai. Aš irgi nežinau. Nors tai Bet žinau, buvo kad vis. April Fool. Nors buvo vis dar ankstyvas balandis, bet jau prasidėjo Pavasaris. pavasaris. Šiandienos oras gan gražus, netgi šiek tiek šilta. Nu, gera diena naujam startui. O, tobula. Aš pasukau galvą į savo tuščią kepyklą, kuri dar neturėjo ženklo. Visiškai naujas exterior, tai bus Išorinė siena. išorinė siena, atrodė vakarietiškai. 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 Nu, tipo Nu, iš vakarų to stiliaus, žinai. suprantu, suprantu. Predominantly, ai, tipo pagrindė balta ir ruda. Baltai rodo. Taip, balta ir ruda. Buvo didelis langas, Reiškia kuris. analinis. A? Reiškia analinis, jeigu ir baltai rodo. Kiek to metų? Nežinau, tai ta prasme, japonų grajus, nu tai. Tai nereiškia, kad reikia jų kultūrą iš karto perimti savo.
Ai, nu atsiprašau. Buvo didelis langas, kurį, per kurį prateko daug saulės šviesos. Ir pagaliau atsirado žodžiai virš durų su kepyklos pavadinimu La Soliel. La Soliel. La Soliel. La Soliel. Toks prancūziškas. La Soliel. La Soliel. La Soliel. Vietoj to, kad naudočiau tinkamą prancūzišką priedelį le, aš nusprendžiau naudoti la, kuris reiškia saulė. Būtent ta saulė. Ne bet kuri kita saulė, bet ta saulė. The sun. Ta saulė. Tai buvo geras, kaip čia pasakyti, nu, kaip, tipo, tradicija beveik, nu, ne tradicija, tiesiog geras veiksmas, nu, tipo, save paskatinti, kad, nu, čia, dėl to kažkokio žmogaus jis tai padarė, tai pavadinate savo parduotuvę. Dabar, kai aš jau ant savęs jau pilnai esu, ne? Mhm. Aš stengsiu iš visus jėgų. O, čia tai rimtas žmogus taip kalba. Aš savo tyliai sumurmavau. Nu čia jau man nieks nebesakys, ką dabar, ką aš darysiu. Aš pradėsiu viską iš naujo, nepaisydamas to, ką mano šeima. Ir visko, kas įvyko iki šiol, nepaisys viso to. Jisai nepaisys. Nepaisys. Aš vienintelis nuspręsiu savo kelią ir prisimsiu atsakomybę už tai, ką darau. Už šią laisvę aš negaliu nieko kito kaltinti, tik tai save. Už tai bet aš vis tiek šiek tiek jaudinausi. Ta mintis, kas manęs laukia ateityje, vis tiek man iš manęs ištraukia šypseną. Gerai. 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 Tobula. Pradedam. Tobula. Pradėkime. Bet kuriuo atveju aš geriau eisiu išvalyti visko. Išvalyti kaip mafijozas. Dalykų. Lavonų. Lavonų. Sienų. Ir štai čia balto skyščio. Papigiai gavo šitą vietą dėl to, kad čia lavonų pilna buvo. Jo, jo, jo. Bet nevalyta vieta. Jo, jo, dabar išsivalyti valys. Aš giliai įkvėpiau ir atgavau savo dvasę. Įėjau į naujai kvepiančią kepiklėlę. Kuč, įsijeina. Įsijeina. Žinai, atsidaro duris, toks blyksnis, toks per akis. Jo. Ha? Kur šiai pridideliau dėžį? Prieš mane buvo didelė dėžė, kurios aš net pažinau. Tiesa, jos buvo dvi. Duštantis, delikatus. Tikrai laikyti tik šia pusė į viršui. Jeigu mesit šitą dėžę, jūsų kompanijoje pakliusi bėdą. Žinai, baisu reiškia. Neduos valgyti jau. Nu, neduos valgyti. Atims kompus. Kai kokyta. Įspėjimų buvo labai daug ir jie atrodė nereikalingi. Nu, ne visai toks vertimas, bet fucking jolo. Supratot, ką noriu pasakyti. Nervina. Net jeigu čionais buvo kepimo resursai. Resursai. Čia kaip kad kokį strategą žaistų mano resursą. Ja. Čia mano goldas, čia mano akmenys, čia mano mediena. Tai va čia yra mano kepimo resursai. Aš neprisimenu, kad būčiau pirkęs juos taip pat. Like this. Visų pirma, šitos dėžės atrodo kaip kad būtų atėjęs iš mano namų. Jei čia buvo kepiklėliai, tai aš tikrai atsiminčiau jas. Nebuvo jokių ženklų iš persikraustimo kompanijos. Bet buvo labai daug įspėjimo ženklų. Nu, aš žinosiu jau, kas ten yra, kai atidarysiu. Yeah.
Viskas iš dėžė. Uuuu! Dėžė nusičiaudė. Ai, ai, čia dėžė. Dėžė nusičiaudė. Aš galvojau, čia aš čia atpako. Na gerai. Galvoji, vaiduoklis čia šneka, ar kas? Nežinau, ką čia, čia tyvo nusišiaudimo ženklas čia toksai yra. Akčių, akčių. Akčiau. Bet tasai, tipo, kur išlindęs tas, nu, debesėlis, ten, tipo... Turbūt? Tipo, rodiklytį viršų, rodiklytį į šoną, L raidė ir H. Ir dar viena H. Ir rėkiant yra šauktų, tas yra apči. Jo. Jo, reikia prisiminti šitą, jau atsimink, čia pirma tavo japonų pamoka. Maždaug, žiūrėk, kaip nusičiaudyti, kokį garsą turi išreis. Rodiklytį į viršų, rodiklytį į šoną, L ir H. Šauktukas. Šauktukas. Ha? Ne, girdėjai tokią garsą, bet buvo toks. Čia toks. Ai, nu. Nu gerai. Šičia nieko nebuvo šį kartą. Šitas negarsintas daiktas. Kašu. Nu, aš jį garsinu. Gerai, tu jį garsini. Miau. O, šūdė. Čia katė. Šūdė. Čia tik tai katė. Šūdė. Jeez. Jezu, jeez, ne šūdė. Šūdė. Čia nebuvo nei vieno šūdo šitam sakinį. Aš esu skiksmai, aš, ta prasme, visas tokius, ta prasme, iš tik tūkis ant stop buvo šūdė pas man. Koks neorganovos? Kodėl, nes šūdas. Man atrodo, man merginas reikės... Na, pabūk mergina. Gerai, pabūsiu. Ne, čia dėžė, čia ne mergina. Na, aš girdžiu merginos balsą bent jau iš dėžės. Dėžė. Gerai, sako dėžė. Duok dieve, aš jį pergudrinau. Aš ne dėžė. Pergudrinau. Fooled, nu, yra. Ar yra? Pergudrinau. Pergudrinau, atsiprašau. Nedaug trūko, čokola turėtų būti atsargesnė. Miau. Ką tu darai, čokola? Neapgavusi. Vaikos vertimas. Tobala. Ačiū. Ačiū. Kučiai! Ilgai nesimatėm, taip. Master, kaip master versi dabar lietu? Ponė. Ponė, nelabai ponė, tinka reikia kažko žiūresnį iš to baudžiauninko laiko. Feodalė. Ne, baudžiauninko laikas tik tai vadindavo ponais tuos jau rimtus, ne? Ne, taip to baudžiauninkai ir tada baudžiauninkai, nu, feodalai turėdavo baudžiauninkus. Ne, neatsimenu aš tokių dalykų. Nu, aš atsimenu, tai jau trust me, feodalė. Ne, geriau vadinsiu ponį. Nu, feodalė, du. Feodalė, pats tai feodalas. Feodalai yra lochai. Mes matėm... Mes matėmės vakar. Ai, mes matėmės vakar namuose. Žinai. Žinai. Lietuviškai nelabai tas verčiasi, you know. Žinai. Žinai, čia rimtas dalykas vyksta. Žinai. Tu žinai. Na, tiesa, šokola galvoja. Reikia balsą išjungti jos, nes manis kelia vėžį, voice. Aš noriu pats kalbėti. Kaip tu nais voice įjungsi, ne? Ką? Kaip bus ten tos scenos, tai jau garsą įjungsi. Nu, tai kas be ko? Gerai, čiau. Tada čiau. Tada čiau. Ir be to, svarbiau, tai klausykis. Tie vežėjai buvo labai negeri. Jie mane paėmė, ne? Sakė, šita dėžė yra sunki, būk atsargus su jie. Supratai, tai ką norėjau pasakyti? Nelabai. Jie storą pavadino. Oooo.
Čokola norėjo... his... kaip net... nelabai yra. Cypti. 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 Nu taip, tas... toks garsas. Žinai, kaip katės būna. Ne, tai čia yra, žinai, kas tas... o ne, toks... Nu, jo, toks... tai čia yra... urksti. Nu, jo, va, panašiai. Čokola norėjo urksti, bet... Čokola norėjo urksti. Labai norėjo. Čokola darė, ką gali, kad valdytų savo būvį. Bet Čokola... Faming? Nežinau aš tokio žodžio. Ar coming? Norėjo coming parašyti, ar man? Svaišė raidė. Coming, nelabai tas tiktų coming į kontekstą. Ta prasme, be Čokola kamino. Kodėl, man tai visai tinka. Bandė susitvarkyt be Čokola kamino, tai... Daug žinai, tai... Visiškai karo čia kamino, visiškai. Visiškai kamino. Na, ai, tu. Nu, palyginti su kitais dalykais... ai, su kitais mano dalykais, tu sunki. Tu buvai sunki. Jį ignoravo, ką aš sakiau. Čokola... Puffet, nu, tipo, išplėtė savo žandus. Blė. Žinai, prisipūlė oro, kaip būna per anime tie, žinai, įsipučia oro, taip... Ai, nu, man tu baisus. Aš tavęs nekenčiu. Tokie. Suprantu, suprantu. Nu, čia panašu, dabar ta iš burnos gaunasi. O, mano pelytė matos. Kietai. Pirmą nesimatijos. Ai, nu gerai. Galima būtų pasakyti, kad jinai buvo labai laiminga. Ir gerai. Sėkminga. Ir jai sekėsi. Jinai buvo laiminga ir jai sekėsi. Gerai. Arba jinai buvo labai užsiėmusi savimi ir tai tuo, kas buvo prieš ją. Iš pradžių coming, dabar jau tai. Deklaruoti. Tai tik tokie dalykai galvoju. Jis sveda čia prie pornuchą šitą kraštą. Nebūtų japonų game. Na, manau, taip apibūdintume Čokolą. Kol tu... Ruošiausi. Aš. Ai. Aš. Gerai. Kol aš ruošiausi judėti, nu, persikelti į kitą patalpą čia turėjo galvoju. Mm-hmm. Žinau. Nu. Na jo, taip, į kitus namus. Žinai. Aš galvojau, kodėl aš tavęs nemačiau? Čia jinai jau iš karto buvo susiplanavus, kad jinai varys su juo. Jo. Ja. Taip, taip. Ja, čia taip pat, tai čia jinai jo katė yra? Jo. Ja. O. Nu, matai, yra katės ausės, viskas normaliai. Nu jo, jo. Norėčiau tokios skaityti. antrą dėžį tau teks įgarsinti, man atrodo. Na gerai. Ahi! Kas čia galėtų būti? O pala, tai ta kešytė jau nebekalbės tuo katė? Čia bus kita katė. O jo, ta kita katė. Čia tavo. Ai. Seniai nesimatėme vasalį. Vasalis? Tik fonu vadinkim, vis gerai. Vasalis. Ar tokius žodžius dar naudoja žmonės? Aš naudoju, gerai. Aš nenaudoju. Aš naudoju kasdien. Aš nenaudoju. Nu gerai, aš naudoju. Man nosi niešti... nes vidus yra... Sunkvežimė vidus buvo. Sunkvežimės, tai vidus... Nu, dulkėtas. Jo, judančio sunkvežimė vidus buvo dulkėtas. Čia, tipo, pervežimų sunkvežimė, moving truck. Ne, judančio sunkvežimė. Judančio sunkvežimė. Kontekstas, žmogau, kontekstas. Čil. A man šitą vis tiek įgarsim dar pagrindinę? Jo. Yeah. Kodėl vanilą čia nais irgi? Kur yra Čokolo kaka? Ten ir aš esu. Tu dar balselį pasirinksi. Aišku. Be to, katės mergaitės nemėgsta Tight Spaces. Mažu erdviu.
Tipo, viskas tavo vėl į tą pačią pusę eina, ne? Taip. Taip. Bet to, jie sakė, šita dėžė yra sunki. Būk atsargus su jie. Ir taip man lygiai taip pat sakė. Ne, taip, tipo, minėdama. Man... Ai, nu ir gerai, puiku. Atsiprašau, kad įsitvirpiau. Jo. Chill. Taigi aš irgi buvom pikta. Tiesiog vėriau ten toj dėžiai. Užvėriau kiaušinį, ištikėpiau. Vėl. Bet kokį atvejį. Čokola, vanila. Eikit iš tenai. Reikėjo pratesti, buvo visai gerai. Ne. Bėjau, tėvus pakelt. Ne, ta prasme, ne, tiesiog nereikia keikti, žinai. Nereik, tu kiek jau keikti šiandien? Tu viską vadinsi dabar šūdu, kas yra vulgaru? Jo, jo. Aš taip ant video darau. Aš jau buvau visiškai susinervinęs, kad pasirodė dvi nežinomos dėžės. Bet atsirado čokolą ir vanilą iš jų. Vanilą dar turi uodegą? Čia tipo jo chata? Kodėl niekas nekelia sušikto draugėlio? Kas tu sakė sušikto čia? Sakė. Ne, sakė. Klausyk, aš esu pagrindinis, gerai? Aš tik esu pagrindinis. Nu gerai, gerai. Ai. Šigurė vardas, kaip suprantu, nes iš didžiausias raidės. Ką... palauk, kaip čia išversti? Ką ta šigurė savo galvoja? Aaaa, tai. Ką ta šigurė sugalvoja? Aš numečiu ragelį, bandydamas paskambinti savo sesiai. O ne čia, žinau, kas... Jau ne, mažesnį sesį. Ai, my little sister, tai... O ne čia, vis tiek. Ką reiškia ne čia? O ne čia, tai būtų sesutė. Au. Na, jokių būdų čokolą ir vanilą negalėjo įsimašyti tarp mano dėžų pirmų atveju. Iš išorės merginos katės atrodo visiškai kaip žmonės. Jie gali suprasti žodžius ir kalbėti visiškai kaip mes. Bet ne taip kaip žmonės, katės merginos yra panašesnės į kates, į normalias kates. Jugi katės merginos turi ausis ir uodegas lygiai kaip katės. Jos buvo genetiškai modifikuoti humanoidą, jos buvo genetiškai modifikuotas humanoidinės katės, kurios buvo, į kurias dažnai buvo kreipiamasi kaip katės merginas. Aš vis pamirštu, ar mes sakom, kates merginas, kates mergaitės ar mergaitės kates? Katė mergaitė, mergaitė. Spider-Man, žmogus voras. Nu tai, mergaitės katės, jo. Mergaitės katės, gerai. Aišku. kai tutorial. Šiomis dienomis mergaitės katės... Įsimaišo į visuomenę. Taip, visuomenė. Kaip augintiniai šeimose ir partneriai žmonėms. Sutiko partneriai. Dios, zofilai su šiek. Ką tu turi prieš zofilus? Nežinau, nepatikau. Pasitoks. Ne, aš patu... Ne. Aš galvojau, kad aš nesu, kol tu manęs neprigavai su šiek. Kažką naujo šiandien sužinojo apie save. O, išėjino, tai aš tada nepedofilas, aš zofilas, nes ta prasme, čia katės pasirodo yra. Bet jos yra jaunos katės, tai tu du viename ir pedo ir zofilas. O pedo zofilas. O jeigu jas vis tiek yra humanoidai, tai skaitos kaip ir... Ta prasme... Bet jie sakė, kad jos artimesnis katėms. Bet... Nu, tipo... O yra kažkoks tai pavadinimas, kad ten tipo darai reikalas su robotais. Man atrodo, sugalvos kas nors kaip tu metu. Mano sesutė labai mylėjo loves to doubt on the... šias katės merginas, mergaitės katės.
Prisiminiau. Noidofilas? A? Noidofilas? What? Noidofilas. Kas yra noido? Noido. Tipo, robotų kažkas? Nu jo. Tai droid filas, galbūt. Droid. Droid filas. Todėl mūsų šeima turėjo šešias. Šešias, kad esi merginas. Šešias. Ach, tu kurbi. Šešias. Kiekvieną savaitę. Kiekvieną savaitę gali su kitu jau. Ir sekmadienį kaip poilsį, ne? Jo, sekmadienį kaip poilsį pasiėmė. Kaip dievas. Nu. Bet kuriuo atveju... Baigiam tos. Bet kuriuo atveju jos negalėjo savęs čia atsisiųsti pačias. O, čia gerą pointą iškelia. Mhm, mhm. Kažką paspaudžiu. Siųsti gyvus dalykus per paštą yra neįmanoma. Negali būt, kad mano tėvai jums padėjo. Todėl aš galiu spėti tik tai, kad Šigūrė kažką tai čia sugalvojo. Matau. Mat kaip. Mat kaip. Tai Šigūrė buvo partnerė su jomis. Bendrininkė. Bendrininkė būtų labiau tiktų. Tiktų. Labai. Juodas ekranas! Yes! Tau užlagino. Gerai, man atrodo, sustosim šitoj vietoj ir antram epizodą pratęsim, nes čia jau 26 minutus praėjo, įsivaizduojam. O, tu, tai sakai 15 minučių, what the fuck? Sakau, aš nesuspėsiu susigaudyti visko pats. Gerai. Na gerai, tavo ne. Na gerai.